Labas vakaras, mėly Kretingos gyventojai. Sveiki, mėly mūsų miesto svečiai. Šį vakarą čia visi susirinkome neįliniai progai. Šiandieną visi kartu džiaugsmingai užbaigsime net keletą savaičių mūsų mieste vystytą, puoselėtą projektą, mūsų visų projektą Kalėdų gatvė 2015. Net keletą savaičių jaukiuose šiltuose senjorų namuose mes visi drauge kūrėme, darėme, galvojame, gaminome dekoracijas, kurios netruko nuspalvinti mūsų miestą. Ir tai, ką mes padarėme, džiugino greičiausiai ne tik mūsų pačių akis, bet ir visus tos, kurie aplankė Kazlų Rūdą. Kalėdų gatvės projektas ne tik užpildė ir papuošė mūsų miesto erdves, bet ir pasėjo labai puikų jausmą mūsų mieste. Tai yra gimė bendruomeniškumo jausmas. Su šiuo projektu mes ne tik tai, kad patys džiaugiamės, bet pristatėme save kaip Kazlų Rūdą, kaip miestelį, pristatėme ir visai Lietuvai. Ir šis vakaras yra skirtas jums visiems padėkoti už jūsų triūsą, už jūsų darbą, už jūsų idėjas, už jūsų moralinį palaikymą. Todėl pirmiausia, mes norime pakviesti čia pas save mūsų Kazlų Rūdos bendruomenės pirmininką Algimantą Bučinską. Labą vakarą, mėly Kazlų Rūdiečiai, gerbiami svečiai. Man džiugu matyti jūs taip gausiai susirinkusius. Aš turiu jūs vieną prašymą. Būkit geri, nusišypsokit. Dabar pažiūrėkite į kairę, po to į dešinę. Ir ką jūs matote? Jūs matote besišypsančius laimingus žmonės. Ir toks nuostabus jausmas ateina čia išėti. Tiesa? Mėly Kazlų Rūdiečiai, noriu jums tarti nuo širdų ačiū visiems kartu ir kiekvienams atskirai. Nuo širdų ačiū tariu finansiniams rėmėjams, kurie prisidėjo žaliavomis ir medžiagomis. Žmonėms dėkoju už mintis, už idėjas ir visiems, kas dirbo, kas plušo, kas kelias savaitės paruošdami kalėdinės dekoracijas. Nes tik kartu mes galim padaryti labai daug. Mes kiekvieną dieną kūrėme, darome savo namuose mažus stebuklus. Kai tik susibūrė drauge, mes galim padaryti vieną didelį gražų stebuklą. Dar kartą ačiū jums visiems, gerų emocijų ir gero vakaro. Yeah.
sėkmingą projekto įgyvendinimą. Mes norime tarti nuo širdų, neapkabinamai didelį ačiū mūsų projekto finansinėms ir materialinėms rėmėjams. Todėl pakviesime pirmininką padėti šias patirtis išdalinti. Dėkojame už reakcinį bendrovį Baltic Stick už paramą mūsų projektui. Ši bendrovė mums dovanojo labai fainus ledo pagaliukus, kurių iš kurių mes darėme lengdažais vaikus, kuriuos jūs jos matėte. Norėtume padėkoti už reakcinį bendrovį Kirvilę, už tai šias gražias eglutes, ekologiškas, originales. Dėkojame už reakcinį bendrovį Migva, už tai šitas gražias šeimynas, kurios šiandieną puošia mūsų sceną.
finansinę paramą norime padėkoti uždaraksinį bendrovį Mega Auto. Tai, kad net nedvijodami ir neraginami prie mūsų projekto prisijungė ir savo erdvę, savo parduotuvės erdvę papuošę, dėkojame už reakcinį bendrovį įmantę ir jos darbuotojams. Už finansinę paramą norime tarti ačiū, ponui Mečislovui Daugelai. Už finansinę paramą ačiū ponui Rimantui Žebrauskui. Už labai didelę finansinę paramą ačiū Šamoto centrui ir ponui Algimantui. Už paramą projektui dėkojame už reakcinį bendrovį Energoefektas ir ponui Natalijai. Už finansinę paramą dėkojame individualios įmonės Uglė savininkei ir poniai Lidai. Svajonės link operos solistės karjeros. Ačiū tau ir sėkmės. Na kągi, turbūt atėjo pati man maloniausia šio vakaro dalis. Dėl to, kad tose kalėdų dirbtuvėse mes ne tik tai, kad gaminau žaisliukus. Tose kalėdų dirbtuvėse atsirado ypatinga dvasia, kurie suartino žmonės, jeigu ne jūs, jeigu ne jūsų idėjos, jeigu ne jūsų darbas, tas kasdienis darbas,
Tas aukojimas jūsų asmeninio laiko, kurį jūs praleidote dirbtuvėse, mes tikrai neturėtume tokio gražaus miesto. Kalėdom pasipuošusio, neturėtume tos ypatingos dvasios, kada praeidami džiaugtumėmės tuo. Todėl šiandien labai noriu padėkoti žmonėms, kurie prisidėjo ir savo idėjom, ir savo darbu, ir tuo pačiu jiems įteikti padėkas. Norėčiau pakviesti Mildą Žemaitienę, mokytoją, dailės mokytoją. Yra be galo gera, kada mūsų pačių užauginti vaikai išėjo į platų pasaulį, sugrįžta į tas grūdas su savo idėjom, su savo patirtim, su savo mokėjimu ir atiduoda duoklę, su malonumu tą duoklę atiduoda savo miestui. Didžiulis, didžiulis ačiū Julijai Kulik-Dulskinei už jos visus grafikos darbus, kuriuos jinai mums darė. Šia akimirka man turbūt pati maloniausia. Todėl, kad jeigu ne ji, mes galbūt nebūtume galėję išsaugoti istorijos, Kalėdų gatvės istorijos. Todėl didžiulė padėka yra Ugniai Brusokaitei už jos fotografijas. Bendruomenės narės, kurios sutiko prisidėti savo indėlį į šį mūsų projektą, tai yra jaunimo dainavimo studijos dainininkės Vaiva Leskauskaitė Vytė Banionytė. Padėkokime joms. Na, šie vaikai pas mus atsirado neatsitiktinai, turbūt, kad juos būrė mokytoja iš didžiosios raidės. Ir jie taip pat praleido nemažai laiko, kurdami dekoracijas, galvodami jas. Tai didžiulis, didžiulis ačiū Mildos mokiniams. Tai yra Kazlų Rūdos Rimvydo Žygaičio namų mokyklos dailės skyriaus mokiniams. Renatai, tu būk vyras ir paimk šitą dovaną. Kiekvienas projektas lyg tai turi sušaukti žmonės, ar ne, kaip juos pasiekti. Galvojam įvairius būdus, galvojam įvairias priemonės ir vis tik tai nieko naujo čia nesugalvojam, ar ne. Mes turime Kazlų Rūdos laikraštį, mes turime bendruomenės puslapį. Tai už šitą darbą, didžiulį darbą, norime padėkoti Kazlų Rūdos laikraščiui. Langus tikrus dukrelę, tai šviesios žvaigždės.
sakyti, mūsų bendruomenės nariai, pasveikinti šiandien tokią gražią progą, susirinkę, padėkoti savo, padėkoti už pačius gražiausius darbus, kuriuos darote. Oh.
mes šiemet ir ne tik tai, kad puošim patys savo miestą, ar ne, ir savo darbais, savo žaisliukais, mes šiemet turėjom ir ypatingą eglę, didžiąją mūsų eglę, ar ne. Ta eglė mums padovanojo žmonės, auginę ją 28 metus. Išaugino tikrą gražuolę. Tai didžiulė, didžiulė padėka nuo bendruomenės yra Ona ir Alvynas Kunams, už jų dovanotą eglę. Labai norim padėkoti šitiems namams, labai norime padėkoti jų vadovai Ramutei Vinikienei. Ne tik tai už tą prieimimą tuose namuose, bet ir už tą nuostabą moliūgų sriubą. Žodžiu, didžiulė, didžiulė padėka visiems senjorų namams. Ačiū jums. Atsidavimo, tokio darbštumo ir netgi tada, kai jis negalėdavo ateiti, jis nešdavosi namų darbus ir atnešdavo juos padaręs pilną krepšį tų žaisliukų. Sigitai. Sigitas Onaitis, didelis, didelis ačiū. Nu, jis toks atrodo nuobodus, toks atrodo kartais jau... Bet aš noriu labai padėkoti visos bendruomenės vardu vienam žmogui, kuris nu, jau su tokia kantrybė kiekvieną vakarą juos dažė, juos tvarkė. Darius Zubavičius. Ačiū Dariu tau labai. Na, o šiandien šitą nuostabų tokį gražų koncertą ir jo įgarsinimą mes ir vėl turim ne šiaip savo, o dėl to, kad yra žmonių, kurie mums tai padovanojo. Todėl didelis ačiū yra Aidui Leskauskui. Kai kurios idėjos iš tiesų buvo tokios ir pašėliai, ir galbūt beprotiškos kartais. Ačiū yra Povilui Bučinskui. Ir yra labai smagu, kad yra ir vaikų, ir mokytojų, kurios būrė tuos vaikus į bendruomenę, kurios ragina juos būti aktyviais visuomenės nariais. Ir iš tiesų labai norim padėkoti prisidėjus prie šito projekto labai šaltą dieną kabinant žaisliukus. Tai mokytojai Nijolei Gelgotinei ir 6 C klasės mokiniams. Thank you.
Parsineškite namus
kaip šilumą šito projekto, kaip didžiulę padėką jums už tai, kad jūs skyrite savo laiką. Ačiū jums labai. Ir laimingas skamba, oi skamba šilai nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu kam liūdna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia pas mus, nes mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšinios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt, tad skubėkime džiaugtis. Vai prabėgs nebegrįž jos, mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšinios.